Sveiki atvykę į Gabrieliaus kanalą. Aš šiandien esu jo svečias ir mes kartu su Gabrieliu varysim 3 dienas, žygiuosim nuo Antalieptės iki Visagino. Tai žygis nesimato nelengvas, gali būti visokių įvairiausių kliūčių, žiūrėsim kaip seksis jas įveikti. Štuka eurų! Bet žinau, kad praeisim daugybę ežerų, todėl turėtų būti puikus vaizdai. Ir galbūt netgi susitiksim su mūsų draugais vienais, kurie yra šiuo metu Visagine. Jau pažengiai 4, ką čia pizė? Na. Jo, koks didelis tas objektyvus, bet net baisu žiūrėti. Tai jeigu mūsų laikai neprasilenks, mes juos dar pamatysim. Tai 3 nuotykių kupinas dienas prieš akis. Tai vat, laukia sunkus žygis, žiūrėsim kaip seksis. Baigiam prieit Antalieptės hidroelektrinę. Beje, vienintelį tokią Lietuvoje kalnų tipo, kur vanduo ir nuleidžiamas vamžiais nuo aukščiau esančio tvenkinio. Tai tokia išskirtinė. Žygiuojam tolyn nuo Antalieptės. Objektyvą gal vienus pristabilizuojant. Tai žiauriai stabilus, po 2 hibridinė stabilizacija dienas. O, Lietuvos miškai. Eilėjom susodinta. Sako, būtų gerai dabar vištą iškepti. Ir tie rebalai, kurį išteka, arba žaskį įkepi, ant ryžės uždedi, arba įgulių košį. Džiauri skanu. Aš pereiktų jau valgyti, nes jau išpisaiti. Oi, negaliau iš to sakyti, nes... O šiaip tu žiauriai valgyti norisi. Tai diskusija buvo apie tai, kaip išsikepti vištą. Arba kokia žasė, antė. Radom tokią neblogą sustojimo aikštelę. Papietausim čia. Ir judėsim toliau. Bet čia pasirodo, yra perkela padaryta. Taip. Tai reiškia, mes galime eit, kaip mes suplanavome. Taip. Does it work? Nežinau, bet jeigu yra pažymėta, matai, toks pavertas čia kaip būna Suomija ar tai Švedijoje padaryta. Ai, tai čia, bet klausimas, kurio jis pusėje. Tai padaryti yra taip, kad iš bet kurios galėtum prisitraukti. Tai būna sukonstruota, jo. Nu gerai, bandom. Tai parizikuojam, ką aš. Parizikuojam, jeigu ką, tai pagrįšim. Jo. Tokie pietus. Toks desertas. Ir vanduo. Taip meniškai nufilmuota. Ir pasakai apie tas išgyvenimas, ne tik apie kažkokią įrangą, mat ko nemėgstu, tai vat YouTube yra pilna, tu YouTube ir kurie šneka tik taip jie. Look at my new pack, tipo. Nu kiek galima, nu nusibodo, tas menu gerai, turi naujausią, tai prasme, nu labai daug tą turinę yra. Mažai yra turinė kokybiška, tipo, kur apie kelionę pačią, ar tipo, nu kaip išgyveni tokią, nu. Nėra to tokio art, žinai, kad, nu, apie daugiau negu tik apie, žinai, kupšius. Tai jis pasako, taip, kaip ten vaikysi, tam Grand Canyon, kaip jis ten pirmą kartą pamatė, taip, neįdomu jam ten buvo. Paskui ten, žodžiu, visai kitaip, nu, jo mokymį vertino, kaip pats, taip, pradėjo žygiuoti, taip, tą rim, kai ten, taip, nusileidino kraštą, taip, žygiuoja ir vėl iškylė iki kraštą, tai rim, vadinasi. Jo, taip. Ir jis, taip, pasako, sako, ir atsimenu, sako, aš kaip, taip, paveikiau tą, taip, trailą. Sako, užlipu ant tokias apvalgos, taip, aikštelės ir supratau, kad tas didelis tas nuotykis, tas, taip, amazing journey. Which I just had is just one small part and this tipo kad continued endlessly maždaug tas kanjonas, kad iki horizonto ten kiek tu matai ir jis taip paskirti, tu jauti tas jo emocijas ta prasme ir jis, nu jis pasakė apie tai, ką ta kelionė duoda, ką tas buvimas gamtoje jam duoda tai va čia va, tai buvo labai įdomi žiūrėti ir paskui ten sako, čia labai didelė reikšmė mano gyvenime vėliau turėjo tas... įtaką padarė jo, įtaką padarė. Tai va, čia yra, vat, ką žiūrėti, žinai, taip pas
Jo, nemažai. Kaip gali būti žemėlapis be mastero? Žinok, nėra. Paskambink tą telefoną, aš tai. Gražutės regioninis parkas. Tai va, pradėjom prie Antalieptės. Priejom palimaris, dabar esam kažkur čia. Tai tikslas būtų šiandienai kažkur apie vidurį nakvoti. Tai žiūrėsim, kaip seksis ir paskui kitą dieną pasiekti Visaginą. Kas? Nulinko beveik žuvęs, bet į viršų čia nežinau, kiek metų auga. Stiebės, šakos. Geras. Radom tokią fainę stovyklą. Užavėtė įrengta. Kėdžių pripjauta. Stalas, soliukas. Ten gal ir nesimato virvį ištiesta. Ir maudykla. Kažkas pašluota paliko, kažkokia ragina. Labai šaunė stovyklavietė, sakyčiau. Prie Antalieptės marių. Radom dar vieną nuostabią stovyklavietę. Šimto salų marios. Nu, mes link perkelos. Nu, baigiam prieit pantoninį tiltą. Žiūrėsim, kas čia per pantoninis. Ha. Neblogai. Pontoninis. Naveini prie vieno krašto, užkabini. Užkabini ir kaip pas, jinai įsispraudžia tą vėlą. Ir tada traukiai. Norim pakeitimo? Nu, kiek čia gylio? Kur randamės? Netoli ežero Abisavas. Bet mes tabiškai einam keliu, kuris net nėra pažymėtas žemėlapį. Tai tiesiog kažkur turim išlysti ir bus matyti kaip seksis. Nes dabar kelias labai vingiuotas. Ir gaunas, kad per trumpą atstumą tų kilometrų susivingiuoja daugiau negu norėtas. Tai įdomu, ar pavyks šiandien pasieks toje klavietė ar ne, kurią mes suplanavom. Nes kol kas tai taip neatrodo. Kol kas be šansų. Nu, su mažu šansu vakare jo, pasiekti jau sutemus. Gal kokias 3 valandas geras kelio pasakys, kur mes būsim ir ką tada darom. Štuką eurų.
tą galuką nuvėjo mėlyną patelę. Dėl nespėjom nufilmuoti. Ir čia dabar prie tokių žiūrių girdiklose esam. Ir mums reikia perbristi tokį griovį. Tai va. Nu ką. Vienas kolega jau kitam krante. Dabar mano eilė. Žvėrės yra, sekam šviežiais pėdsakais. Vakarėje ir nusimato naktinis žygis. Saulė tuoj nusileis ir stovyklą pasieksim tikriausiai tik tais kažkur 11 valandą. Tai ir va. Kojas jau skauda. Nugaras irgi pradeda skaudėti nuo kuprinių. Vienu žodžiu. Silpsta jėgos. Lietuvos ir... Nuimta TSR, esmė, tai? TSR. Geras. Laik tu savo čia vaizdas. Aš sausmušį turiu. Kaip suprasi sausmušį? Ką? Kaip suprasi sausmušį? Hermetį nemaišą, užsipildysim vandens, turėsim, nereiks leistis. Tai va, buvo priimtas sprendimas, kad na, tiesiog čia pasisemsim vandens ir įdėsim tolin. Žygiuojam ir ieškom vietos nakviniai. Kol kas nesėkmingai. Priejam Šreko pelkę. Belė kiek beržų nudžiūvusių. Taip kaip žiūri, tai atrodo net galo nesimato, vien stabai stovi. Geras. Labas rytas. Radom vakar naktį šiokią tokią vietą stovyklai ir įsikūrė. Kažkiek labai daug nefilmau, nes, na, tamsu. Nusiprusėm, pasistatėm namus ir varėm mėgoti. Tai va, šiandien keliamės kažkur 10 ir valgom pusryčius ir žygiuosim tolyn. Vėjas belė koks, visą naktį dovėsi, nedavė mėgoti. Nepatiekam jokių pėdsakų, kad čia šis čia buvo. Tai va. Baigiam susipakuoti ir įdėsim. Patekom į Salaką. Taip. Čia kažkur eisim. Mes nakuojam prie Usto. Kai varinėjom po Lietuvą šiaurės kelionę, tai žodžiu, dalis mūsų draugas dvi poras varė, tai žodžiu, kita pora varė per Salaką, mes nevažiavom, tai sakė, žiūrė graži bažnyčia. Nes iš tiesai iš akmenų sudaryta, sumūrėta labai įspūdingai atrodo. Tai ką žinau, jeigu čia yra? Pakeliu iš tikrųjų. Tai bus mums einant, nes jeigu mes nuo čia atėjame, ne? Jo. Tai jo, tai mes praeisim ją, tai... Galim užsukti. Jo, užsuksim tada į Salaką tą bažnyčią.
Visą pastatytą iš akmenų. Dar štai toks įdomus objektas. Pakeliui mūsų maršrutė atsirado. Salako pušis. 1927. Ir... Jo, M raidė, bet taip apaugus, kad atrodo kaip rusiška G. Goda. Geras. Priėjom šventosios gabalą, kuris jungia Luodykštį ir Luodį, du ežerus. Ką biškai apsiprausėm ir keliausim tolin. Tai va, esam prie ežero šventas ir nusprendėm nuprausti rabarbarus. Nebetoli Visaginas, nusimaudėm šventą ežerį. Ir varam. Jau iki Visagino galbūt pasiimsim pizzą ir ieškosim tada nakvynės vietos. Nu va, ėjom ir priėjom ežerą Skaidrį. Ir ką, sugalvojom, kad čia ir nakvosim. Suradom hebrą, su kuria mėgosim. Arba bent jau, nežinau, prie laužą pakimarinsim. Kažkur matyti va, veidai. Tai va. Čia ir pasiliksim. Laiko. Kas? Taip, čia triusikų gumą. Kokį triusikų? Triusikų gumą. Nesakė pritruką virvės. Nu taip. Radau mašinai. Triusikų gum. Čia tavo triusikų gum? O gal ir mano. Čia žinai, jeigu uždarytų... Pizė, viskas, paparacijas kels YouTube. Čia žinai... Reikėjo paimti. Ne, aš galvojau, kad prasme esu maišys. Aš galvojau, kad bus grybus ir bar. O dievas, iš maisto. O šitie pagaliau už tai išlaikistės. O dievas, tai gerai. Galiai tai įmesti vietoj būtų. Maistą ištraukė. Ir viskas. Šitą duoną skani. Nu va, draugą išvarė, vėl likom dviesę, stovyklaut ir žygiuoti toliau. Taip atrodo mano tentas su hamaku. Štai taip, kolegos piramidė. Kiopsa. Gers. Nes paštos brangės, nežinau, ar esi matys tą Hyper Light Mountain Gear. Arba Hilleberg'o. Jo, tunelis tipo. O tas Hyper Light Mountain Gear tai irgi tipo piramidė, bet esam biškai kitokios konstrukcijos. Tai ten rūmai, ta prasme, ten ekspedicija, žmonės įmo, ten sveria žiauriai mažai, nes iš kubeno padaryta. Ai, tai iš Kubeno amerikonai kur gamina? Jo. Ai, žinau. Tokia balta. Jo. Toks maišas, grinai. Jo. Žiūrėjau, tokia didžiulė balta. Antra nakties.
Atsibadau nuo baisaus lietaus į mano tentą. Žinau, kad mano konstrukcija tikrai atlaikys. Klausimas, ar gaimino palapinės siūlės gerai buvo užkliuotis, tai nežinau. Tikėkimės šitą nenuskasysi. Ką bandys toliau nevoti. Gerai, nebūt. Nu ką, tu sausas? Jo. Tai gerai. Labai norisi šiandien šitą kažką ar kalbėti. Sakau, iš ryto nelabai norisi kažką ir kalbėti. Sudėtinga. Su viena ranka filmuoja ir visą žulės aplinką. Šlapis. Kažkaip nesinori nuslyst. Papa. Atėjom ir prie ežero Karačiunko. Tikrai gražus, neblogas ežeras. Šalia geležinkelis eina. Ir ką, varysim aplinkiai. Sako, matės traukų traukų? Matės, kad tik tam patrį. Štrukom ten 2,5 dienos geros. Įdomiausias dalis tai būt buvo Gražutės regioninio parko pradžia ir žiūrėlį aplink Visaginą. Jo. Dabar rekordinį? Taip. Šitą nebus. Tai ką, žygelį laikom baigtų, ėjom, kiek čia, 2,5 dienos? Nu, 2,5, bet paskyrėm tam visam 3 dienas. Jo, iš viso 3 dienas, tai paskutinės šiek tiek pusdienį Visaginę praleidom, iš viso sumoje praėjom tarp 70-80 km. Didžiąją dalį įveikėm pirmą dieną, tuose šabakštynuose, ten tikrai koks 45 gal net ir visi buvo. Įdomiausia dalis turbūt buvo pati pradžia regioninio parko, Gražutės regioninio parko. Ir antra dalis aplink Visaginą tie visi ežeriukai, tai irgi kažkas wow, nes tu eini kažkur ir bam vienas ežeriukas, bam kitas ežeriukas. Tai ką aš rekomenduočiau, jeigu norėtumėt keliauti šitas vietovės, tai galbūt nejungti iš tų dviejų taškų Visagino ir Antalieptės, bet... Tiesiog prie vieną ar prie kitą. Jo, arba vienoj pusėj pasirinkti aplink Antalieptės marės kažkur, arba aplink Visaginą.
nes tai turbūt tada galbūt daugiau tokių patirčių, labiau koncentruotai gautume. Nes vidurys buvo toks gan nuobodokas iš tikrųjų tarptų dviejų taškų. Jo, tiesiog praeiti reikėjo ir viskas. Jo, tiesiog praeiti ir viskas. Tai tokie įspūdžiai. Nu. Ką tu gal kažką turi pasakyti? Nieko. Gerai, aš tiek. Gerai, visio. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki. Toks jausmas, kad eitume kaip, žinau, kokią gatvę, kuri būtų Šiaurės Korėjai, kur mašinas nevažinėja. Nėra eismo. Ir tik pėstėjai vaikšto.